Sveiki, stalo teniso mylėtojai gerbėjai. Šiandien Flamingo restoraniuke Vilniuje turiu malonų pokalbį. Apie stalo tenisą kalbėsim, apie Magrės turnyrą. Susipažinkim, aš Darius Kiaulakis, Table Tennis LT. Justinas Indrašius, Riešės stalo teniso klubas. Na ką, pakalbėkim truputį apie istoriją. Kaip atsirado Riešiai stalo tenisas, kas ten vyko, kaip pats ten atsiradai, na ir po truputį įsivažiuojam. Tai trumpai gal apie mane, tai kaip ir minėjau, su Justinas Indrašius, greičiausiai teniso pasaulyje esam sutikę su daugeliu iš jūsų. Riešėje atsidūriau, tiesą sakant, prieš 6 metus greičiausiai. Vadinkim, tai galbūt nėra mano nuo nulio įkurtas kažkoks stalo teniso klubas. Ten aš atsidūriau kaip žaidėjas galbūt, kaip svečias, tiesiog kaip komandos dalis kažkokia. Na ir laikas po laiko pradėjom vystyti kažkokią stalo teniso veiklą, įkūrėm komandą ir dabar mes esame čia. Pats žaidi turbūt, nes nesu matęs nei vienam turnyrė žaidžiančio. Pats žaidžiu. Tiesą sakant, žaidžiu labai nedaug. Treniruotėms laiko tikrai neskiriu. Labai dėl to iš tikrųjų gaila, bet tenka pažaisti lygose, galbūt mažesniuose turnyruose. Labai tikiuosi skirti tam daugiau laiko ateityje. Gerai, o tai minėjai, kad kaip ir įkūrei, kaip ir prisijungiai, kaip vystėsi viskas, kas dabar yra Grigišėse? Riešiai. Riešiai. Tai aš atėjau galbūt, sakykim taip, į įkurtą kažkokį klubą arba įkurtą, sakykim, patalpą, kuri turi stalo teniso stalus. Ir joje jau buvo susiformavusi bendruomenė. Tai labai ačiū bendruomenės nariams, kurie iš tikrųjų ir pradėjo šitą veiklą. Sakykim taip, buvo galbūt ratas žmonių, 6, 8, galbūt mažiau. Žmonės, kurie visą tai, sakykim, užsuko savo, užsuko tą, sakykim, vietą, sukūrė tą vietą, kad galėtų patys pažaisti savo malonumui. Ir tiek. Ir iš to, sakykim, išaugo galbūt vaikų treniruotės, suaugusių treniruotės, komandiniai, sakykim, komandinės varžybos ir panašiai. Tai laikas po laiko, 6 metai, dabar turime visai neblogą stalo teniso klubą. Gerai, kiek prieš tai kalbinau žmonių, visi iš kažkokių sporto šakų ragavę. Kaip pats stalo tenisą atsidūrėjai? Kodėl stalo tenisas? Tai stalo tenisą iš tikrųjų atsidūriau nuo mažens, nuo gilios jaunystės. Tai tiesiog nieko ypatingo. Žaidžiu tai nuo mažų dienų stalo tenisą ir tai yra mano gyvenimo dalis. Na, norėčiau tuo pasidžiaugti, bet dėja. O kas pačiam teikia daugiausiai džiaugsmo tame, ką darai? Jeigu kalbant apie patį stalo tenisą, tai džiaugsmą turbūt teikia pats procesas, be pergalės. Jeigu kalbant apie veiklą, tai džiaugsmą teikia galbūt matomi rezultatai. Matomos emocijos. Apie save būtent? Apskritai apie rezultatus. Na, kas tave džiugina? Ta prasme, mane džiugina rezultatai. Klubo pasiekimai, galbūt klubo narių pasiekimai, vaikų pasiekimai. Vaikai dalyvauja įvairiose varžybose. Sakykime, šiais metais galbūt truputėlį mažiau dalyvavom tose varžybose, bet šiuo metu turim tikrai puikią trenerę, kuri ugdo tikrai talentingus vaikus, tai tikimės tų rezultatų išvysti daugiau. O kas ta trenerė? Bet mūsų trenerė yra Aurelija Abravičienė. Kas žinot, kas nežinot jo, tai džiugina turbūt pasiekimai žmonių pasiekimai, emocijos. Supratau. Ir va taip. Dabar, aišku, kas dalyvavom, žinom, bet kas nežino, koks inventorius, ką radai, kas dabar yra, ko reikia. Tai tiesą sakant, stengiamės negailėti, stengiamės pirkti gerą inventorių, tai mes naudojame, sakykim, standartinius Butterfly, Donika stalus. Turim Butterfly robotą. Tai tiek. Tiek, supratau. Gerai, o dabar kaip yra su pagalba? Nes vis tiek turnyras vadinasi Magrės. Gal dar kažkokių tais dalykų, kaip čia tas susirutuliojo? Kaip apskritai Magrės turnyras? Nes tai yra kaip ir prekinis ženklas. Taip. Tai gal tada pradėsiu nuo bendruomenės. Iš tikrųjų, dar kartelį norėčiau padėkoti visiems bendruomenės nariams, pačiai bendruomeniai, nes aš manau, kad be jūsų, be narių, be, sakykime, pačios bendruomenės kaip bendruomenės, greičiausiai ir nebūtų tokio kaip stalo teniso, Riešės stalo teniso klubo. Tai nuo pat pradžių buvo teikiama didelė parama
tiek finansiškai, tiek, sakykime, fiziškai. Tai ačiū visiems nariams. Toliau rėmėjai, mes jų turime iš tikrųjų šiai dienai turbūt 3. Mūsų pagrindinis rėmėjas, na, sakykime, klubo kaip po tokio. Pagrindinis rėmėjas, jo mecenatas yra Cesta, kai žinot, tai yra mėsos gaminiai. Jo, o Magrės taurė, tai išduoda pavadinimas, pagrindinis rėmėjas yra Magrė, tai jų vardu mes ir pavadiname savo tokį kaip ir turnyrą. Tam ateina kas nors iš Magrės pažaisti? Buvo metai, kuomet Magrės darbuotojai ateidavo ir labai laukiami kiekvienais metais. Direktorius irgi, ne, turbūt? Tikrai taip, tikrai taip. Gerai, o dabar apie kolektyvą. Koks jis, kas jis, nes turbūt apie trenerę pakalbėjom, užsiminiai, kas, kaip, o kas dar? Aš nevadinčiau to kolektyvu. Aš tai vadinčiau šeima, nes per tiek metų man tai tapo šeima. Tai yra tie patys žmonės, sakykime, kasdieną, galbūt dabar rečiau, bet iš esmės supa tie patys žmonės jau, nežinau, 6-7 metai, tie patys veidai, tai kolektyvas yra linksmas, tikrai faina. Supratau. Norintiems įkurt klubą, ką galėtum patart, parekomenduoti, ar apskritai pasidalinti kažkokią tai patirtim? Jo, geras klausimas, iš tikrųjų. Taip nėra galbūt, kad tu paimsi ir nuo nulio įkursi tą stalo teniso klubą, ar ne? Greičiausiai visų pirma reikėtų žinoti kažką apie stalo tenisą, galbūt gyventi stalo tenisu. Supratau. Mylėti tai. Na ir toliau aš manau, kad dirbti, sakykime, klientui, dirbti tam žmogui, kuris ateina pas tave treniruotis, dirbti dėl jo. Atsiprašau, įėjo į kavinę žmonės ir dabar truputį blaško mūsų dėmesį. Nieko tokio, to įsivažiuosim. Gerai, važiuojam toliau. O kaip pati bendruomenė? Na, vat užsiminėjai, tai yra šeima. O kas tie žmonės, kurie žaidžia stalo tenisą? Man labai įdomu parodyti žmonėm. Aš turiu susidaręs nuomonę, kad žaidžia stalo tenisą. Fainų žmonės, visa kita, bet kokia tavo nuomonė, kas žaidžia stalo tenisą? Na, nemarozai, liaudiškai tariant. Be abejo, pasitaiko ir tokių. Pas mus klube tikrai tokių nėra, bet jo, kaip ir minėjau, mes turėjom kažkokią grupelę žmonių, nu, sakykime, iki 10 asmenų. Ir mes pagalvom, kodėlgi mes negalėtume išeiti į platesnius vandenius, tai mes, sakykime, susigrupavome į komandas ir, sakykime, išėjome žaisti komandinės įvairias varžybas ir panašiai. Tai iš esmės, na, taip, mūsų klubas turi šiai dienai turbūt 2-3 komandas, kelias vaikų komandas, tai toks ir mūsų kolektyvas. Koks amžiaus diapazonas? Vyrai, moteris, vaikai, kad daug maž įsivaizduot? Jo, tai mes šiai dienai turime 2 suaugusių komandas, turime vaikų komandą. Amžiaus diapazonas yra nuo 5 iki turbūt 70 metų vyriausiam žmogui. Tai vat, aš tai norėjau išgirsti, kad yra... Tai dabar stalo tenisą gali žaisti įvairaus amžiaus žmonės. Tikrai taip. Supratau. Dabar, kokie planai pas pačius? Nes minėjai truputį už kadro, kad kažkokios yra naujovės. Tai dabar pasidalinkim, kas planuojama riešiai ateinančių laikotarpių. Jo, tai nesam tikrai numatę kažko labai tokio huge, kardinalaus, ta prasme, jo, galbūt atsinaujinsime, planuojame pakeisti stalo teniso salę. Šiai dienai yra statomas Riešės gimnazijos priestatas, į kurį mes ir planuojame keltis, jeigu viskas be abejo pasiseks. Tai Super. Jau nuo šios dienos mes, sakykime taip, jau ruošiamės ateinančiam sezonui. Tai yra nauja salė, naujas inventorius, sakykime, galbūt atnaujintas inventorius, naujos grupės, naujos suaugusių grupės, naujos komandos, nauji veidai, vaikai ir panašiai. Tai aš manau, kad mus išvystė naujam sezonė truputėlį atsinaujinusius. Rėmėjų gal daugiau bus, tai? Labai tikimės, iš tikrųjų šiai dienai jo, dirbam ir prie to. Supratau. O ką galėtum nuo savęs pridėti, kas galėtų nutikti, kad stalo tenisas būtų populiaresnis? Nes kaip kalbėjom, kad tai populiarėja, daugėja besidominčių, na, o kaip manai, kas galėtų būti? Aš norėčiau iš tikrųjų truputėlį daugiau to pozityvo įnešti, aš manau, kad situacija šiai dienai yra visai nebloga. Mano akimis, šiai dienai situacija yra nebloga, tai labai dėkui Dariui. Ir Dariui, taip.
ta prasme, kad yra tokių žmonių, kurie tai daro visiškai už dyką ir būtent tai kelia stalo teniso lygį ir populiarumą visoje Lietuvoje. Tai aš manau, būtent to ir reikia. Mes tavęs irgi laukiam į pagalbą. Būtent reikia tokių žmonių, turbūt visų tų, kuriuos tu kalbinai, prasme, kad kažkas vyktų galbūt. Visa tai bus tik į naudą. Supratau. Na ir pabaigai, ką palinkėtum, kad stalo tenisas būtų, pradžiai numeris 3 sporto šaka Lietuvoje? Numeris 3? Ne, aš palinkėčiau, kad stalo tenisas taptų bent jau numeris 1. Bent jau. Oi, žvaigždės su tuo nesutiktų kol kas. Ne, aš manau įmanoma. Supratau. Na, labai malonu, kad apsilankėjai. Tikiuosi, jums taip pat patiko ši pažintis. Justinai, ačiū tau. Ačiū Dariau. Gero tau vakaro ir iki susitikimo sporto salėje ir nuo jo į Riešės salėje. Taip? Iki.